Tai treneri, sveikinimai su pergalė. Kokios tos pirmos mintys apie rungtynes? Blogai žaidėm, bet laimėjom. Tai tokios ir mintys. Aš sakiau prieš varžybas, man niekada nepatinka, kada varžovo komandai kažko tai trūksta, reikia koreguoti, reikia, čia galima žaisti ir būtų naudingiau, jeigu tokia vienas kita suprantantis gerai žaidėja, kur tas yra mismeč, kur galima kamuolis kirstis, kur jų silpnesnė vieta, o taip žaidžiant iš derinių ir kada jie ten pasikeičia arba visai netoks žaidėjas atsistoja ten prieš mūsų antrą, atsistoja jų ketvirtas numeris, tai toks nesigauna gerai. Aš tą žinau, gyvenime esu patyręs, tai man sakiau, kad nebus lengvas varžybos, taip ir sakiau, bet sakiau ir kitą sakinį, kad mes bet kokiu būdu laimėsim. Jonava ilgai nepaleido jūsų į priekį, ar gali būti, kad kiek pritrūko daugiau tų emocijų išsivedimo, galbūt labiau antroji pusėje? Tai nepaleido į priekį, mes turėjom 12 ar 13 taškų, bet... Bet vis grįždavo į rungtynes. Tai reikia proto, reikia sužaisti, jeigu ten kitaip pasigynė, arba mes pakeitėm gynybą ir mus kaip vaikus apgauna ten, tai man tas labai nepatinka, aš sakau, kad rungtynės nekokios buvo. Bet... Kaip pavyko galiausiai visgi tą pergalę iškovoti? Mes turim gerus žaidėjus, aš individualiai kiekvienu žmogum džiaugiuosi, ten silpniau, blogiau sužaidžia, bet pats svarbiausias dalykas, aš jau esu rodęs, tas po vieną visi ten gražiai atrodo, bet tai yra ne komanda. Komanda yra tada, kada va taip yra. Ar ten gynyboje suprato, neturi prasiveržti. Atėjo ta mismeč, ten sužaidžiam ir prieš Elmarą eina centruoti, tai mes tokiu žingsneliu ateina maždaug padėti, aš kitaip sakiau. Mes turim užpulti, nugriauti dar kažkas agresyviai, o čia yra supratimas. Nu, pavėlavai vieną žingsnelį, paskui rankas kelia, kad pavėlavau. Tai čia viskas yra pataisama, bet reikia to kumščio, o ne po vieną. O šiaip žaidėjai, tai aš džiaugiuosi, kas gali būti negerai. Ten sako, Sabeckis nepataiko, kaip nepataiko, kokius gražius metimus pataikė ir bet kas gali pataikyti. Ir Zy, ir Pauliukas, bet turim būti kartu visi. Kalbėjot prieš rungtynes, jog sunku, kuomet varžovai be dviejų lyderių, neaišku, ko tikėtis tuomet, kuo galbūt nustebino šį vakar Jonava? Dideli žmonės atakuoja tokie galbūt neklasikiniai, jie ten žaidė tik tai tada, kada jau tą tokią persvarą turėdavo. Ir tai dar tas Tomas daugiau numetinėdavo kamulis laisvam į šoną, kada eini padėti, atrodo, kai jis ant po krepšių gausis, tą short trollą gauna kamulį, numeta metikam. Tai Palaciozas, jis pats papopina, meta toks aktyvus žmogus, individualiai neblogai gynasi. Tai tiek. Po rungtynių iškart sakėt, kad 4-5 parašytumėt už tokį žaidimą šį vakarą. Ar tokį ir paliekam tą įvertinimą? Taip, tokį paliekam, todėl kad aš tikiu savo komandą, tikiu žaidėjais, dar nėra monolito, nėra to tokio bendro supratimo. Individualiai yra geri žaidėjai ir yra parodę gerą žaidimą ir aš tikiu, kad galim žaisti gerą tą žaidimą, ar tokia komanda bus, ar tokia gynyba naudos. Taip, kad aš noriu ne tik tai džiaugtis vien pergalę, bet aš noriu, kad būtų kokybiškas žaidimas. Dėl to sakau, kad didelio balo negaliu statyti. Tai palinkėsiu, kad kiltų tie balai su laiku. Ačiū, treneri. Dėkui. Na tai, treneri, kokios tas pirmos mintis po rungtynių? Aš manau, negražios. Esmė, kad šiandien ta komanda žaidėm iš vis nauja. Nu, taip galima sakyti, kur dviejų starto nėra žaidėjų ir kaip žiūrint žaidimo labai iškrenta mūsų užsieniečiai tas pats Andersonas, kuris pirmas rungtynės labai gerai sužaidė su Žalgiriu, matosi, kad žmonės, kaip pasakyt, medžioja taškus. Ir Jacksonas, ir Andersonas, jie medžioja taškus, vat kaip galą galima pateisinti, kur išėjęs Jacksonas, aš sakiau, gausi mes, bet kaip išeina, kaip sakant, kaip pirmas žmogus to dalyko, kaip pirmas numeris nepateisina. Aišku, galima pasiteisinti tikrai, mums labai trūko Lekontis. Tai žmogus, kur sustato žaidimą, kur mes vienintelį turim, kaip būtų gaila, šiai minutėje yra Manauskui tas užimti tas, kaip sakant, 25 minutės, 26, yra labai vaikui sunku. Nesakau, kad ten labai blogai, bet jaučiasi, kad tai yra vis dėlto žmonės atėję, ir Nikozys ir Ramanauskas yra žmonės, kurie atėję iš, kaip sakant, iš nacionalinės lygos datas. Vienas 32 minutės žaidė, kitas 26. Nu, manau, pasako daug. Tai manot, gali geriau ir Ramanauskas, ir Kubinskis? Suprantat,
vienas rungtynės gali geriau, blogiau, bet to meistriškumo dar nėra, manau, su tais metais, kad jie lygiai žaistų. Ten buvo gerų, geresnių rungtynių, blogesnių, bet, sakau, dar reikia labai daug dirbti. Ir aš manau, kad, sakau, šiandien matėt, ant keturių, realiai tai paėmus ant keturių žaidėjų. Visas žaidimas laikėsi ant dviejų centrų, Laimės ir Edvinas, jeigu tai paėmus. Tai ir jie žaidė tikrai po daug minučių ir aš manau, tas minutės, jei 35 žaidi prie gero, kaip sakant, geros jų fizinės būklės, kad greit žaidžia, spaudžia tave, mums labai sunku. Mes tas pats buvo ir su Neptūnu, kai mes žaidėjom taurę, likom be dviejų žaidėjų, 15 taškų jie atlošė, 20 metai, sakau, tai piškį trūksta. Nežinau, nu ką reikės daryti, čia gali verkti kiek nori. Verkti kiek nori, bet aš manau, man labai, tik sakau, labai liūdna, kad ta komanda buvo, mes taip tikrai pagavę tokią formą, tokią tikrai gražiai žaidėjom, ir tikrai mes būtum čia važiavę visas sąstatas laimėti. Nes net neabejoju, kai 21 procentas tritaškiai, tai manau, tikrai būtų daugiau, jeigu būtų Lekontė ir būtų tas pats Šaulys. Tai sakau, va, labiausia, aš sakau, aš praeitą sakiau, kad labiausia va, taip būna, kaip sakant, nuo to bloga, kad komanda gerai žaidžia ir tu netinki dviejų pagrindinių žaidėjų, kuriuos neturi kuo, nes tu esi to, tam lygiai, kur nu, neturi pinigų paprasčiausia. Iškrenta vienoje, antroje komandoje, randa žaidėją, ar ten pakeičia kažkoks. Mums iškritus vienam žaidėjui, pas mums iš karto skylė atsiranda. Tai aišku, rizika, bet nu ką padarysi. Bandysim, gal sakau, ieško dabar, bandyti šnekėti su rėmėjais, bandyti, nes mums be da vieno žaidėjo bus labai sunku, nors vienas būtų. Dar apie rungtynes, Šiauliai jau antram kelinį pabėgo į priekį ten dviženklių taškų skirtumų. Kaip pavyko išsilaikyti iki galo toj kovoj? Nu tai, matot, vėl tas pas, vėl aš jau kaip sakiau, emocijos ir pataikyti keli tritaškai iš eilės, kur mums davė tokį įkvėpimą. Bet iš kitos pusės tai viskas prasidėjo nuo gynybos, kai mes perėjom kelis kamuolius, viską. Bet, aš sakau, realiai ėmus taip, kad šeši žmonės, kaip penki žaidžia labai daug minučių, ketvirtam kėlinį iš jų reikalaut, kad jie žaistų gynyboj taip, kaip mes susitarėm. Aš manau, yra sunku, nes vis dėlto nuovargis yra ir, nu, kaip sakant, kai kuriuose vietuose žaidėm taip kaip išėjo, kaip meistriškumas leido. Bet iš kitos pusės, tai kas yra, tai gale nustebino Sebeckis, pas juos ir buvo tas, kur mes nuo jo truputį ėjom padėti ir įsimėti į tris tritaškus. Tai aš manau, buvo tas vienas momentas, nei vienas žaidėjas už tai negavo pylos, nes taip mes realiai buvom pasakę, ir mes treneriai, kaip pasako, mes negalim ant žaidėjų, kaip sakant, ten reikti ar kažką. Nu, tai buvo taktinės klaidos, kuris pataikė, kitose rungtynėse gal nepataikės. Šaulys ir Lekomte, kiek rimtos tos jų traumos, kada sugrįžimas? Nu, aš tikiuosi, manau, kad kokie mėnesis, bet jeigu po trijų savaičių išeitų, tai mes labai būtum patenkinti, kad jie žaistų, pavyzdžiui, 20 dieną Lapkričio su Prienais, kai mes turėsim, nes, kaip žinot, mūsų tas tvarkaraštis dabar tris rungtynės žaidžiam išvykoj, Utena ir Rytas. Manau, tikrai tos komandos yra stiprios ir mums tikrai bus sunku. Mes jau realiai turėtum idealiai sužaisti. Tai kaip jūs minėjot, bandysit ieškoti pastiprinimo? Tai bandysim, bet matot, visi tų pastiprinimų ieško ir Žalgiris už didesnius pinigus ir Rytas va ieškojo, kada rado ir žaidėjus tuos, kurie realiai man tą žaidėją siūlė, aš neėmėjau vasarą centrą, tai reiškia, toj rinkoje nėra taip lengva. Nėra lengva, tik tai tas dalykas, kad tie du mėnesiai ir trys kažkiek sutaupyti pinigų gali daugiau išleisti tam žaidėjui, bet kur jį gaut? Gal jūs žinot? Patarkit agentinius sumokėsim, tai jūs įdirbsit pinigų. Kaip agentai jūs įdirbat, tai jūs įsivaizduokit. Nereikės čia su mikrofonu sėdėti tada. Na, jeigu rasiu kokį pasiūlymą, tai būtinai, tada mes lauksim. Gerai, ačiū. Gerai.